galbūt populistams yra svarbu ne tik tai, ką kalbi, bet ir kaip kalbi. Kalbėjimo maniera, intonacija, stilius, emocijos. Taip, čia yra dar vienas iš populizmo apibrėžimo būdų. Yra tokia tyrimų šaka, kuri sako, populizme svarbiausia yra stilius. Tai, nu, jie kažkiek yra siejami su tais politikais, kurie strateginiais tikslais išnaudoja tą populizmą, apeliuoja į žmonių valdžią, blogus politikus, bet šalia to jie dar naudoja retoriką, kuri yra suprantama liaudžiai. Politikai paprastai elgiasi, nu, netradiciškai. Paprastai politikoje visi stengiasi vaikščioti su kostimais, atrodyti solidžiai, tai dažnai tie populistiniai politikai elgiasi prieš. Jeigu Lietuvoje žiūrėtume Petras Gražulis, jis yra nenormatyvinis toks politikas, naudoja įvairią tą leksiką, kartais ir negražę, ir užgaulę, ir taip toliau, bet tam tikrai žmonių grupiai tai yra priimtina, tai būtent atskiria tą politiką nuo tų, kurie įsitvirtinę politikoje, užėmę valdžią ir va tas žmogus atrodo autentiškas. Žmonės mano, jeigu šitą politiką išrinksim, tai jis tikras žmogus, ne tas fasadinis politikas, kuris naudojasi viešųjų ryšių agentūrų patarimais ir šneka saldžiai ir gražiai. Šitas stilius irgi yra neatsiejama dalis to populizmo tikrai. Laida Mokslo langai.